Sūrski, ką per savaitgalį nuveikėt? Begėdiškai, žinokit, nieko. Buvau pasidaręs savo tokį maršrutą po Vilniaus barus, tokį, žinai, kelioninį, pažintinį. Bet vat, nu, nespėjau prasitestuoti ir negavau savaitgalinio šito galimybę pasi. O taip, skaičiau, kad prieš savaitgalį visi laikai buvo išgraipstyti. Tai jau, žinokit, nu šiandieną pat ryto gaudžiau laisvą laiką penktadienio tiestui. Čia man už nugaros yra atliekami greitieji korona testai. Čia pakliūti savaitgalį svajojo tūkstančiai vilniečių. Norėjo pasidaryti greituosius testus ir gauti galimybių pasus. Deja, deja, pasisekė labai mažai kam. Jau penktadienį visiškai nebuvo vietų. Su panašia problema susidūrė ir Kaunas. Taigi, bet kur yra vienam bėda, ten kitam yra galimybės. Apie eilės prie greitųjų testų ir tas galimybės mes pasikalbėsime su ponu Ryčiu. Sveiki, girdėjome, kad pradėjote naują verslą. Jo, pradėjau pardavinėti testavimo vietas. Nu, per savaitę prie rezervuoju vietų, o penktadienį nuo pačio ryto paleidžiu prekybą. Nu, žodžiu, išperka viską į barus norintis jaunimas. Aha, tai žodžiu, visi tie, kurie nespėjo užsiregistruoti į tokią oficialią bendrąją tvarką. Jo, ten yra greitieji testai, tai reikia labai greitai užsiregistruoti. Jeigu pražiopsoji, nu tai ką, nu tai sėdi namie arba kreipiesi pas mane. Nu, toks jau toks beprotiška gyvenimo skuba, kaip sako klasikai, mus nesusipainiojo. Cituodamas klasiką. Tai kaip suprantu, verslas pelningas? Jo. Eina geriau pardavinėti vietas nei prie regitros. Jūs ir ten turite verslą? Jo. Ten gyva eilė norinčių registruoti mašiną. Aš ten turiu kelias mašinas ir labiausiai skubintims vairuotojams parduodu savo vietą. Nu, suprantat, brangiausias turtas nėra sveikata. Kaip mus mokė nuo mažumės. Brangiausias turtas yra laikas ir vieta. Gerą laiką geroje vietoje gali visada parduoti ir pelningai. Jei ne paslaptis, kaip pradėjote šitą verslą? Jo, ne paslaptis. Tai mano kraujoje, tai giminės bruožas. Mano senelis turi namo Trakuose, tai vasarą leidžia tame kieme statyti automobilius. Už pinigus, aišku. Net šiltnamį nugriovė, kad daugiau automobilių tilptų. Tai čia iš senelio visko išmokot? Jo, bet ne tik. Ir mano tėtis dar prie Rusų pardavinėjo bilietus į Žalgirį. Į Žalgirį čia Vilniaus ar Kauno? Jo, į abu. Prieš geresnės rungtynės bilietų greitai nelikdavo. Tai tėtis už trigubą kainą įsiūlydavo įstroliams, norintiems pamatyti Sabonį, Kurtinaitį, Narbekovą. Mano sesuo irgi rado puikia niša. Jūsų sesuo irgi užsiima tokiu verslu? Jo. Jie anksčiau prieš rugsėjo pirmąją prirezervuodavo laikų pas vaikų dantų gydytojus. Žinote, kai reikia vaikams pažymas atnešti į mokyklą, o laisvų vietų pas dantista nėra, tai susimoki mano sesį. Ji atšaukė savo rezervaciją ir tada jau susimokėjusi mama gali savo vaikutį užrašyti. Ir štai dabar jūs pardavinėjate registracijos laiką į greituosius korona testus? Nu jo, bandžiau. Ir aš su bilietais kaip tėtis paspekuliuoti, prisipirkau bilietų į Baumilos koncertą, galvojau, truks. Žmonės ieškos bilietų, tai nuėjau į minusą. Ir ne tik į minusą nuėjau, bet ir į koncertą. Ai, gera. Visai nieko, geras koncertas, tik salė tuštoka buvo. Bet atėjo karantinas ir bilietų perpardavinimo verslas užsidarė? Jo, nu, buvau sugalvojęs dar vieną puikų planą pardavinėti baigimuosius abitūros egzamino užduotis prieš egzaminus. Paklausa buvo milžiniška, susidomėjimas didžiulis, kainos siūlomos buvo kosminės. Tik buvo viena problema. Kokia? Nežinau, iš kur gauti egzamino užduotis. Nu, bent jau savaitę iki egzamino. Bet paskui atėjo korona ir pradėjote naują verslą. Nu jo, buvo ne viskas sekėsi, bandžiau skipų rezervacijoms prekiauti. Prisiregistravau, o paskui galvojau, parduosiu norintiems vakcinuotis. Bet skipų dabar tiek privežta, kad laisvų
pečių trūksta. Sakėte, ne viskas sekėsi, bet kažkas sekėsi be prekybos testavimo laiku. Jo, man nusišypsojo sėkmė pasigauti koronavirusą. Kol turėjau žmonės samdydama mane, žinai, kad apkrėščiau. Nu, žinot, būna tokių, kurie antikūnių nori, bet skiepi bijo. Nu, žodžiu, kosėjau už pinigus. Sugrįžkime dar prie testų. O jums netrodo amoralu imti pinigus, nes testaigi greitėjai nemokami. Bet aš imu ne už testavimą, aš imu už testavimo laiką. Laikas yra pinigai. Mano laikas tavo pinigai, galim keistis. Na, ir jums tai atrodo moralu? Jo. Aš tik noriu padėti žmonėms, sakyčiau, aš esu humanizmo ambasadorius. Na, o žmonės tiesiog nori atsidėkoti už tai, kad jiems padedu. Žodžiu, jei prieš penktadienį neberasite laisvų testavimų laikų, tai nenusiminkite. Ieškokite manęs Facebook'e arba čia. Visada turite galimybę gauti galimybių testą. Jo. Na kągi, vis tiek dėkojame už atsakymus ponui Ryčiui, o mes grįžtame į studiją. Operator, galėti į autobusiuką? Aš prisivysiu, aš ateisiu tuoj. Klausykit, o gal jūs turit dar laisvų vietų penktadienį? Nesuprantat, šeštadienį einu į pasimatymą, labai nesinori šaltą, kažkaip norisi restorano viduj pasėdėti, o ne lauke. Jo. Tikrai jo? Jo. Jo? Nu tai aš imčiau. Jo? Tai jo. Kiek imtum? Nu, jo.